Sveiki, parodysiu, kaip valdyti elektroninės parduotuvės informacinius puslapius. Kas tai yra informaciniai puslapiai? Informaciniai puslapiai, aš kalbu apie šitos, jūs juos galite sukurti tiek, kiek jums reikia, tokių reikia ir kokią informaciją reikia, tokią ir sukursite. Čia kaip pavyzdys, standartiniai informaciniai puslapiai jau sukurti, tiesiog galima paspausti ir matote iš karto kaip redaguoti. Tačiau mes pažiūrėsime per administracinę aplinką, kaip juos valdyti ir parodysiu tam tikrus niuansus, kadangi kai kurie informaciniai puslapiai yra priskiriami tam, kad užsiregistruoti arba nupirkti prekę. Taigi, kur šitie informaciniai puslapiai yra randami? Išskleidžiame katalogas ir štai pamatysit informaciniai puslapiai. Spaudžiame ant informacinių puslapių. Suskleidžiam. Štai matote visus minėtus puslapius, matot jų rikiavimo eiliškumą, taip pat galite redaguoti. Galite sukurti bet kokį reikiamą naują, tiesiog spaudysime pridėti ir sukursite reikiamą informaciją. Lygiai taip pat kaip ir kategoriją. Tiesiog pasižiūrėsim vieną iš informacinių puslapių, spaudžiam redaguoti. Kaip matot, kaip ir kategorijai, reikia pavadinimo, aprašymo, antraštės, meta aprašymai ir meta žymos raktažodžiai nebūtini. Duomenys. Galite įvesti domeno plėtinį skirtingam kalbom. Štai vienas niuansas yra rodyti puslapio apačioje. Jeigu pažymėsime čia varnelę, tuomet puslapio apačioje, vadinamą footerį, šis informacinis puslapis bus rodomas. Štai šitoje vietoje. Jeigu varnelę nuimsime, tuomet šitam blokė informacinio puslapio nerodys, bet kokiu atveju jis bus aktyvuotas. Tiek trumpai apie informacinius puslapius. Taip pat minėjau, parodysiu tam tikrus niuansus, kaip priskiriami informaciniai puslapiai prie tam tikrų procesų. Pavyzdžiui, kai klientai nori registruotis, jie turi sutikti su, pavyzdžiui, privatumo politika. Taip. Mes galim valdyti, su kuo jie turi sutikti, perskaityti, uždėti varnelę ir tuomet galės tęsti. Šitas valdymas yra sekančioje vietoje. Suskleidžiam šitą sistemą, nustatymai ir spaudžiam redaguoti. Toliau einam į lentelę pasirinkimai ir čia ieškom, kur tie yra pasirinkimai. Kaip pavyzdžiui, privatumo politika. Klientai turi sutikti su privatumo politika prieš sukuriant paskyrą. Taip. Jūs galite sukurti bet kokį minėtą puslapį, pakeisti bet kokį pavadinimą ir sutikti su to, su kuo jūs norite. Sutikti su pirkimo sąlygom, daleiskim, ar kito informacija. Toliau. Pirkimo sąlygos. Kaip matot, irgi priskirtas informacinis puslapis. Kaip matot, klientai turi sutikti su sąlygomis prieš atliekant užsakymą. Mes susijęm minėtą informacinį puslapį su to, kad klientas sutiktų su sąlygom ir pažadėtų varnelę ir tęstų apsipirkimą. Štai tiek informacijos apie informacinius puslapius, jų valdymą ir priskyrimą paskyros registracijai ar prekių pirkimo proceso metu turi sutikti su pirkimo sąlygomis.